Dabar. Sveiki, čia Neringa FM radio produceris Tomas Vėjas. Ir Raidinas iš Mortal. Šiandieną mes siūlome užmiršti kivirčius ir vaidus, pailsėti nuo visokių spalvotų perėjų, nuo politikos. Nežiūrėkite šiandien panoramos, nedarykite nieko pikto, nebarkite savo vaikų, nesipykite su draugais, o būkite su mumis, atsikvėpkite, paklausykite muzikos. Ir susipažinkite su nuostabiais muzikos kūrėjais. Šiandien Loftas TV šiek tiek pakoregavęs formatą. Klausome muzikos iš juostinių magnetolų visokių. Esame turbūt mano mėgstamiausioje vietoje, tai yra bare, kurioje bent taip senai jau nebuvau. Bet labai džiaugiuosi šią nuostabią galimybę su tam tikrom užkardom. Paklausyti muzikos iš netokių neįdomių formatų kaip MP3 ar USB, o būtent iš juostos ir klausyti čia buvusioje elektrotechnikos gamykloje Elfa, kur čia tos juostinius smagus, ne tik šaldytuvus, bet ir patefonus ir tokius nuostabius iki dabar veikia. Dalykus gamino čia ir tą progą mes ir klausome šiandien muzikos iš juostų, o juostoje įrašą lydi Daumantas. Daumantai, labas. Sveiki. Ar kaip tu, vat, ką tu mėgsti klausytis, iš kokio formato? Oi, tiesą sakant, šiandien klausiu iš kasečių. Iš kasečių. Jo, džiaziuko klausiau. Čia vakar jau buvo įrašytas kažkoks? Kino? Jo, vakar kino klausiu iš kasetės. Nu, kino iš kasetės, tai žinok, aš ir paklausyčiau dar tikrai. Tai, o šiaip tai Spotify's. Pas mane asmeniškai Spotify's. Pas mane tai Spotify family, tai ir visi kaimynai turi tą patį. Tai pas mane irgi. Toks ekonomiškas variantas. Tu pats Spotify'o tave galim rasti? Jo, galim. Bet nežiūrėkit Spotify. Ne? Geriau eikit į digital, ten bent camp nusipirkti. Jo. Arba fizinį ten kokį. Aš nepristačiau tavęs iki galo. Per greit, beiškit mes čia per greit užšokam iš karto apie pirkimus pardavimus. Aš tai galvoju, pirkimą, pardavimą, viskas čia gerai, čia visiems labai aktuali informacija, šiais laikais, žinai, pinigai vis tiek labai, labai aktualu, labai apie tai tikrai pratesim dar temą, bet pats gal daugiau jau ne apie pinigus, aš norėjau pakalbėti apie patį prisilietimą muzikos kaip įrašų. Tavęs dar nepristačiau, Daumantas yra multiinstrumentalistas arba one man orchestra pravardžiuojamas žmogus. One man band. One man band, kuris turbūt, na, pavadinkime, viską mėgsta daryti turbūt vienas, su nieko nedraugauja ir dėl to jam tik gaunasi. Va čia jau klaida. O kaip yra? Pagroju būgnais su grupėmis. Prašau kviesti mane, groti grupėmis. Gerai, groji būgnais. Kokie dar instrumentą valdai? Kokdon? Bosa, gitara, klavišinį, balsą. Patruput. Kaip tu prieini prie tų instrumentų? Gerai, bosas, vat sugalvoji, kad reikia groti bosu, pasimokini truputį ir šoki prie kito? Aš manau, kad yra svarbiausia turėti tą instrumentą. Svarbiausia yra turėti. Šiais laikais tai viskas man, informacijos pilna, kaip ką daryti. Mokytojų irgi daug yra visur. Na šiaip tai, kaip, nu tai va. Nu gerai, bosas, toliau. Gitara, toliau. Nu čia, žinai, bosas, gitara, tai gitaras. Iš tų styginių, ane? Iš styginių. Nu. Tai toliau didžeridu. Didžeridu, kas tai? Yra australų, burgenų instrumentas, kuriuo grojama grandininį kvepavimą. Tai visą laiką puti ir nesustoji. Visą laiką? Visą laiką. Okei, okay, tai čia plaučių reikia, reikalaujantis reikalas. Jeigu kokie norite ten trimitistui, trombonistui išmokti grandininį kvepavimą, prašom pas mane masterklasą ateiti iš mašinicų. Tai šiaip su trombonu irgi galėčiau biškį pagroti, bet nu, turėjau, žinai, klasioką, įsigrodavo trombonu nu, ir pasimdavau kartais pagroti. Bet kadangi neturiu to instrumento ir neišmokti. Okei, okay. Ko dar moki groti? Tai klavišiniais. Visais? Nes, nu, visais. Visi, kas klavišus turi. Kas dar? Moki ukulėlę groti, pavyzdžiui. Arba dambrelių moki groti? Dambrelių. O trikampių mūsų? Nu, trikampių. Girdėjau, čia sudėtingiausias.
Bėjau labai, sakyti, kad moku pritinti gruoti, bet pabandyčiau. Gerai, kokie instrumentai va šiame kūrinėje, kuris yra foninis? Šiandien mes ne šiaip meditacijas kažkas atliekam, o čia yra Daumanto kūrinys. Gal kai šiek tiek apie jį, kaip jis vadinasi, apie ką ir kokie instrumentai va čia panaudoti tavo? Čia dabar iš vis mes girdim garso įrašą iš festivalio, iš gyvo pasirodymo. Taip. Čia dabar girdim. Tai ką, kokius instrumentus girdim? Taip, kokius instrumentus? Kokius? Kažkas riekauja, girdžiu. Kažkokie būgnai, kokie čia būgnai? Nu, čia yra... Čia yra maža džembe plastikinė. Okay. Tai džembe, tai ne džembe. Perkusnė. Šeikeriukas, gitara. Ir gitara su oktave ir kitaip tariant bosas. Tai gerai, tai aš manau trumpa... Ir dar būgnai bus, ne? Girdi. Tai kad neužgošti muzikos, mes po kito kūrinio patikalbėsim dar be muzikos, o šitame transe tada paliekam jūsų atidžiai pasiklausyti, padarę tokį trumpą intro. Ir pratęsime temą apie melomanus, apie formatus, apie pinigus didelius ir kitą rock'n'rollą. Thank you.
visiems klausytojams ir žiūrovams, tik tai norėčiau priminti, kad mes norime taip pat prijungti ir jūs į šitą ritualinę meditacinę sesiją ir prašau, užduokit daug mums klausimus, mes pabandysim atsakyti juos visus, o temos gali būti įvairios. Taip pat primenu, kad jeigu jums patinka, ką mes veikiam, o veikiam mes daug ir linksmų dalykų čia, tai visada remkite Loftas TV Contribi ir žinoma, pirkite atlikėjų kūrybą. Taip, čia Panevėžio repo pradininkas Radikalas, taip tai aš, ir su mane multi-instrumentalistas, žmogus, orkestras, Daumantas Lukošiūnas. Ir va, ištrauka iš koncerto. Taip, esame beveik koncerte, nes yra atlikėjas, tik groja yra viską juosta. Iš juostos, taip. Taip pat primenu, kad mūsų nuostabus klausytojai ir žiūrovai turėtų užduoti įdomų kažkokį klausimą, kažkokį, kad mes diskusiją pradėtume, pasiutpulkę, kad čia prasidėtų tarp mūsų. Tiesa, drąsą ir mes padovanosime naujausią Daumanto albumą Planting the Seeds, kurių čia turime. Taip, kad būkite aktyvus ir mes būsime jums žmogiškai geri. Taigi, gerai. Daumantai, grįžtam. Tai prie tų visų formatų aš labai noriu pakalbėti, nes mes turime CD formatą, turime juostą, sakai, klausai per Spotify. O kaip pats save, vat, kaip kūrėjas, it's okay, bet ar pats esi melomanas, kaip manai? Visiškai, 130%. 130%? Jo. Ką tau reiškia tas žodis melomanas? Ar tu kaip, nu, renki tam parašų, žinai, narkomanas, atlikėjai? Narkomanas mėgsta narkotikus, negali be narkotikų, melomanas negali be muzikos.
Aš esu tokiam melomanų tokioj grupėj, kas yra melomanai, turbūt jie puikiai žino, ten būna labai įvairių kosminių postų apie kosminius dalykus, ne visiems suprantamus, ne visiems net, nu, aš gal tos mažesnis melomanas. Ir mačiau ten tavo postą, kur tu kažko ten klausiai, kaip įrašyti tokį ir ten kitokį garsą pas save studijoj. Ir kiek mačiau, tau žmonės atkomentavo, kad tokio formato nu, negali pajungti joks kompiuteris, nes ir žmogaus ausis net negirdi, tai jau tuo labiau ten tokio gylio tas failas, kad joks kompiuteris negali apdoroti. Tai kokią ten mistiką bandyt rašinėti, man labai daug? ne mistika, ten buvo įrašyta, dabar su, tarp kitko, su grupė dideli plaukai, dideli plaukai įrašinėjom būgnus. Ska-funk. Ska-funk, reggae, surf rock. Kažkada laimėjo garažą pirmą vietą. Jo, laimėjo garažą ir dabar bus kažkada 17 dainų naujų. Su ypatinga kokybė, kaip supratau. Ir įrašinėjom būgnus ant šiam 4 bitų. Ir 192 kHz. Kažką sako, tai... Ar 9... Na, vienu žodžiu. Giliai taip. Ir taip max varėm. Ir aš naudojau Cubase ir tada įsirašiau logiką. Iš Cubase perėjau logiką ir logikas ten 24 palaiko. Ir norėjau kažkaip kaip ten. Nu, vat susidūrus tą problemą. Nežinau, kad nepalaiko niekas, tik... Labai profesionalios programos ir šis ten tik tai orkestrai gal ir ašinėjami su tiek daug. Tai yra dinaminis diapazonas. Megahercai. Visa muzika realiai ten būna 16-24 pagrindai. Tai klausytai, žiūrovai, kam patinka šitokias temas, prašau į tą audio filų grupę, reikite ten ir klausykitės, žiūrėkis, skaitykitės, ten tikrai daug šitos informacijos. Mes šiandien pabandėsim kalbėti žemiškai. Mažiau gal skaičiukais. Grįžtam žemėm. Grįžtam žemėm. Bitukas koks. Taip. Gerai. Labai girdžiu daug tokios ritualinės užuominos. Groji su labai tokiais, pavadinkime, egzotiškais instrumentais. Jo. Kodėl? Žinai, dabar tokie laikai, kad viskas prieinama ir aš vizualizuoju žemės planetą šis kažkada be... sienų, okay. Kaip vieną šalį ir skirtingi kultūros instrumentai sudėti vieną ir taip lyg atspindėti tą ateities žemės vaibą. Kai žemės alsavimą, bangą, megahertzų žemės. Ir tą realybę, kurioje visos šalys ir kultūros nekonkuruoja, nekariauja, o gyvena drauge ir dalinasi savo perlais. Okay. O mėgsti, pavyzdžiui, lietuviškas sutartines? Labai. Yra kažkokių tai formų, kurių dar naudoji kūryboj, bet norėtum panaudoti? Arba nu, sutartinių tai... nenaudoji dar. O norėtum? Ne. Norėsi, panaudosi. Aš toks žmogus darau tai, ką noriu ir padaru. Jeigu noriu, aš anksčiau ir vėliau tai padarau. Supratau. O yra kažkoks instrumentas, galbūt, kurio neturi, bet visai svajoji įsigyti? Kažkoks egzotiškas, įdomus galbūt? Šiaip gal trimito norėčiau iš tikrųjų. Trimito? Jo, aš buvau nusipirkęs trimito, jis ten buvo toks biški pagėdęs, dėl pupeikį, atsimeni pupeikį. Taip, atsimeni pupeikį, mes... Kažką ten tvarkė, nedatvarkė ir į nieką, pats negruoja į... Aš tik noriu paprašyti, galbūt kažkas iš lofto darbuotojų galėtų kartais išdėti titrus mūsų pokalbėje, nes mes abu esame kilę iš Panevėžio, ten ir susipažinę, tai tam tikromis momentais bus tik tiek Panevėžio slengo ir panevėžietiškos šnektos. Visą vertimą iš tikrųjų, jeigu kažkaip jau labai nesuprasit, tai rašykit man, aš atsakysiu ir dar primenu, kad laukiam jūsų klausimų. Taip pat tinka ir panevėžietiškai parašyti klausimai, tik šiek tiek cenzūros prašyčiau. Nebijokit, mes nesam tie labai agresyvūs žmonės, kad jeigu iš Panevėžio, tai jau reikia bijoti. Ne, čia jau baigės tie laikai. Tai ta proga yra toks panežėtiškas klausimas, nes sako, žinai, sužinok draugus, žinai, ten koks jisai ten yra. Tai turiu šiek tiek faktų tokių įdomių, nu kaip faktų, ten pasiskolinu truputį iš laidos kakadu ir ledų kakadu. Mhm. Toks panežėtiškas klausimas, be jokios, žinai, čia neįsižeisti tikrai nereikia. Klausimas, kiek kartų esi galvą gavęs ir kodėl ir kaip? Perdada linkėjimus Paulius, matau. Tikrai nesakysiu, kas sakė, bet... Galo.
Šiaip gal mokyklui tekdavo muštis. Mm-hmm. Bet paskutinis šiaip panežiai toks incidentas buvo gyvenime gal. Tai kažkuriais metais čia gal kokius šešis atgal per kūčias. Ėjom Laisvės aikštėje su draugais. Ir kažkokie maroziukai, žinai... Vietiniai. Tie labiau aborigenai, panežiai. Ir jie kažkaip ten... Kažkuris iš draugų važiavo su dviračiu, jį už kabiną pastumė, aš toks, nu hebrytė, gi kūčios, nu ką jis čia, nu ką jis čia. Jie nenorėtų, užguldė ausis, nenorėtų tas informacijas girdėti. Aš vis tiek bandau kažkaip jiems tą kalėdų dvasę paskleisinai. Ir žiūriu, pareina bankė. Ir tuo metu mes su Laimonu vokiečiu. Gedrės vokietytės brolis, saksofonistų. Nemeningų vardų. Nesvarbu. Mes su juo, tipo, sparingavomės, tipo, tokius pratimus darėm. Aha, pratimus. Ir jau tas marozas trenkė vieną kartą galvą ir aš taip, puf, nuploju ten jo smūgį. Jis kitą kartą trenkė, puf, irgi nuploju. Trečią kartą trenkė ir iš akių matau ir jis toksai, kas čia vyksta? Kažkas čia ne taip. Taip, kažkoks. Ir valauk, dar nesibaigė istorija. No. Ir tada jie jau ten keliesi buvo, gal penkiesi, jau ten nebešnekėjo, jau puolė mus visus. Nu, aš atsistovau į kažkokią tai poziciją, nu, tokia. Tuo jau, kickboxo stilium, kažką reikės daryti. Ir žiūriu, tas bičiukas, kuris jau eina link manęs, išsigando mano tos pozicijos, išstraukė šarinį dujų ir nuputė. Ir viskas pasibaigė. Nu va, prašau, gražu. Ir žinai, ką dar, ir dar kažkur pusantrų metų jaučiau, kaip vis iš mano odos išeina tos puterinės ar kokios tam dujos. Tai va, nu, tas va, momentas tai buvo žiūrėjau. Gal į galvą būtų buvo geriau gauti. Supratau. Nu, tai perdavau būtinai, panežiui, linkėjimus, ten gerai nustabų žmonės, iš ten esame ir mes, gražus laukai, gražus pastatai, architektūra, žymų žmonės, teatras ir vietiniai aborigenai, jums irgi linkėjimai. Ir iš kur ta ramybė tavo kūryboje, ta meditacija, ar pats užsiemi kažkokiam tokiam dvasiniam veiklom, pakalbėjom apie sportą, apie muštynės, apie muziką, įlysiu į tavo tą tokį, žinai, vidinį dvasinį pasaulį, jeigu galima, žinoma. Tai iš kur ta ramybė? Kai belen kaip neramus esi, tada supranti, kad reikia biški ramiam pabūti, reikia to balanso. Tai kiek esu neramus, tiek pat ir ramus esi. Tiesiog gyvenime daug ten tų visokių patirčių, eini per gyvenimą ir randi, kad pamedituot, ramiai pabūti, kažkokią praktiką užsiimti labai, labai pravartu ir... Ar šitą muziką kuriant, tu kažkokį įsijauti, kažkokį transą, nes aš atsimenu tave puikiai, kai tu būgnais grodavai anksčiau ir toks visas atsidžiojęs, užsimerkęs, galvoju, šitas tai žmogus išeina su muzika visiškai. Nu žiūrėk, šitą muziką, nu vis, kaip tau atrodo? Čia dabar su džiridu plastikiniu ant to atrodo. Esmė, šitą muziką, ką girdim tiek dabar iš šito koncerto ir ką girdėsime iš mano EP, kurį išleidau, tai jinai yra visai improvizuota ir sukurta grinai to momentu. Kažkokie motyvai atsikartoja kažkada ten repeticijų metu. Tai kiekvieną kartą tavo koncertas vis kitas. Vis kitas, bet kažkas, kažkur, kažkokie dalykai, jie išlenda vis tie patys, bet viskas yra improvizuota ir kurta čia ir dabar. Tai kiekvienas pasirodymas yra jis ypatingas, žinai. Supratau, mes gal dar nepaminėjom klausytojams, kurie galbūt nėra tavęs matę įvairiuose festivaliuose, tai kad tu įrašai tam tikrus instrumentus į tam tikrą looperį kažkokį, ne? Kažkokį mašiną, kuri įrašo tam tikrą garso seką, tam tikrą laiką ir tada dar gali su jais žaisti ir ten keisti. Ar turi kažkokių mėgstamų galbūt atlikėjų, nežinau, ten yra visokie Dubfx, tada yra Mark Rebillet, ne, Birdmanas, dažniausiai kažkas su beatboxu. Ar tu turi tokių klausomų pats atlikėjų, kurie tau imponuoja? Tai Dubfx yra tas, kuris mane užmotivavo daryti tai, ką dabar darau. Bet pas tave nėra drum and bass'o, kažkaip nėra saksofono, nėra beatboxo. Tai būna, kai įsijungia drum setas, tai būgnis groja. Aš šiuo metu vat, kas fonė eina, tai toks procesas improvizacijos ir build-upinimo dažniausiai tokie būna, kad
dedas ir gale jau paduodu tą energiją su būgnų komplektu ant viršaus. Tai pagrindinis momentas turbūt šitas muzikos kūrimas yra taip, tas vadinimas bildinimas, ane, kažkai kuri dedi ir tada išneši. Arba tiesiog ramiai dedi. Visą laiką būna pagal tą vidinę būseną ar žmonių aplinkos koncertų. Pagal vietą, taip. Pagal vaibą. Tu savo kūrybą, mes dabar klausomės, kur šitas rytas įrašas tiksliau? Tai yra toks festivalis Escape Human Zoom, privatus. Privatus ar slaptas? Slaptas privatus, tik išreiktiesiams. O kas yra slapti festivaliai? Tai čia turbūt vyksta draustinėje ir yra daug narkotikų, ar... Ir, ne, esmė ta, ar abudu dalykai iš karto? Aš nesu prie organizatorių ar panašiai, tiesiog mane pakvietė ten sudalyvauti. Ir tiesiog žmonės, kurie nori turbūt savo žmonių rato. Tiesiog, kad nebūtų tokių pašalinių, būtų tik žmonės, kurie domisi tam tikrais dalykais. Ne? Kaip tau pats įspūdis šito festivalio, kaip buvo neslapto? Jisai skiriasi tau nuo kitų festivalių ar panašiai jautiesi? Nu, dabar pagrindė šiaip, aš kviečiamas esu dažniausiai tokius su šokio meditacijom, praktikom, tokie dvasinė pusė festivaliai. Tai šis festivalis irgi toks buvo. Tai... Kažko labai stipriai neišsiskiria, bet aišku, visiškai kitoks, žinai. Aišku, tai yra ne karklė, ne galapagai. Bet ten, man atrodo, irgi pagrotų mane, rastum savo publiką. Aišku, žinoma. Dabar gros, tarp kitko, karklės organizatorius daro Gabija festivalį. O bus festivalis kažkas? Gabija. Bus festivalį, vėl? Kebra, jeigu bus. Mes norim festivalį. Jeigu Raidenas nesupyks, bus. Taip pat primenu, kad ir jūs galite duoti tam tikrų klausimų, kada bus tie festivaliai ir panašiai, nes aš ir nečiau sužinoti. Man pasiūrėjau. Aš šiuo metu esu įsijungęs Loftas TV paskarę, ne Loftas, o Loftas TV, tai jeigu kažką parašėte, aš duočiau pamatyti. Tai nerašykite Loftą, rašykite Loftas TV. Labai prašau jūsų, neblaškite mūsų ir parašykite. Mantas Varnas uždavė klausimą. Taip. Tai jisai Daumantas Music parašė. Keliavai nemažai po Europą. Koks labiausiai tau nurautas nutikimas? Gal susidurta su kokiamis baimėmis, ar gal kokie kreizį sutikti personažai? Will, budit. Nu, šiaip jo, keliau atsakykite, daug po Europą. Ir daug visko mačiau, daug patyriau. Šiaip labai stipriai keliau pradėjau tada, kai išėjau iš mokyklos, nes man mokykla buvo grinai kaip kalėjimas. Ir aš toks pasiėmiau kuprinę daiktų, susikroviau, pasiėmiau didžeridų, pasiėmiau džembę ir išvarėjau transuot po Europą, be pinigų, ten antrą dieną visus išleidau Berlyne. Okay. Nu ir ką, ir transuodau, ir keliaudau, gatvėj grodau. Žmonių begalė visokių sutiktų ir keliau porą mėnesių ir per tos mėnesius atrodo gau 5 metus patirčių. Toks paaugimas 5 metais. Tai visiems rekomenduojam festivalius ir keliauti. Būkite drąsūs, darykite tai kuo greičiau. Keliaukit užsienį, tranzuokit, grokit gatvėje. Aš girdžiu, kad labai smagiai groja, dar pasiklausom truputėlį. Nu, paklausom. Pasiklausom. Pagalvokime tai, festivalius ir kelionę.
Sveiki, čia Tomas Vėjas, vienas blogiausių kūrybos renginių organizatorių, nes... Ai, ne. Nes organizavęs renginių jau senokai. Čia man atrodo bus dar, čia dar bus. Nu gerai, paklausom. Nes čia supranti, taip, gyvą improvizaciją vyksta. Nebeprisimeni, matau, tačiau, kad kažkas tai buvo. Aš matau, galvoju, ar tas momentas tik nebeklausyti ar klausyti. Klausyti, labai slidu, ne? Čia atgal grįžim. Reikia žemų atsukti. Įdomu. Iš jų asigruojam į didžiavant šiandien Daumanto muzikom. Bet tu supratai, kas čia įvyko? Aš visiškai supratau. Beveik pakilumo kėdės. Nes. O kaip tau? Man tai labai gerai. Man gyvai šiek tiek patinka labiau, bet... Na, aš ne, gyvai tai visiškai didai, nes čia dar... Ne per pačią tobuliausią technologiją šitas koncas buvo įrašytas. Nu, šiandien tai per karantiną tai labai neblogai iš tikrųjų. O kaip jum parašykit komentarę, ar suėjo šitas muzoniukas, ar... Jo, nes mes to atsiklausysimės kitos pusės, pakeisime kitą juostų, iš juostos į juostą pusę ir klausysimės albumo įrašo. Šito albumo įrašą jūs galite šiandien... Gauti dovanų, naudovant to saugiu būdu pristatysime be kontakčių pametimu į orą, reiks pagauti. Nes jau daro, jo atlikėjai, ten metą, žinai, žinoma, senas be kontakčių būdu. Tai mėtysim kompaktus į tai, kas užduos labai fainą kokį nors įdomų klausimą. Tai būkite aktyvus. O aš, kol baigęs matau juostą, paklausiu Daumanto dar keletos dalykų, kuriuos tu turėtumai man dabar labai papasakoti. Tai mes grįžtame atgal į senus laikus ir noriu aš tavęs paklausti. Ar tau teko girdėti tokius epitetus, kaip garsus būgnininkas arba dredukas? Ir ką tau jie reiškia? Žė, pala, tu iš kubrinės, kai gal išsidraupsi. Čia galim sujungti. Čia rimtai kažkas bus dabar? Dabar bus. Na, šiaip, tipo, galvoju, pasimavyt reikia. Nu, bet... pasimavyk. Kaip tik juos tavo, į galą eina. Neįsivaizduoju, kaip iš panevežėčio, ko čia galima tikėtis, tai gali būti koks nors šaunamasis chlapuškė, pavyzdžiui, tas toks iš popieriaus, kur bombikė. Linkėjimui, samui. Taip, kas tai? Nenukris? Net nežinau, ar nori šitą parodį. Čia turbūt daiktas, dėl kurio greit atsidarys visi barai ir... Net jo. Ne, čia ne dabar gavau. Čia seniau gavau. Čia rimtai gavai? Jo. Jo? Papasakau plačiau apie tai. Taip, būgnininko konkursas, prašau, Drum Day 2015 nugalėtojas. Papasakau, kas čia buvo. Aš to konkurso nelaimėjau. Nedalyvavai? Aš jį laimėjau, jame laimėjau mamos apdaunojimą. Bet to grinai pačio konkurso nelaimėjau, nes, nu, tipo, atskirą prizą gavau, žinai. Ir. Tai va, dredukas. Dredukas. Kas yra dredukas, papasakot man? Nes dabar, nežinau, nepasakyčiau, kad turi kažkur tą dreduką. Aš, žinai, man asmeniškai turbūt sunku yra pasakyti, tai gal tu pats galėtum labiau, kai iš šalies mane pažinoji. Dredukas buvo... personažas. Ne, tiesiog mane prieš kokių 10 metų, ne, prieš 9 metus 10 metų vadino dreduku, nes turėjau dredus ir grojau būgnais įvairiose grupėse ir mane visi žinojo kaip dreduką ir tai va tai yra dredukas. Grojai įvairiose grupėse, papasakau kok plačiau, kokiose čia grupėse grojai. Visose Panevėžio grupėse, tai tikrai, man atrodo, beveik visose. Kokias tik buvo. Tai grojau. Su Odu irgi biškai grojau. Odu čia tokia repo grupė. Buvo repo. Bet papasakau gal plačiau apie, kaip čia vadinasi, nu metal grupė, pavadinkime, 13 Fortas. Jo, teko groti, iš pradžių grojau su tokia grupė Vru, grojom grunge, sunkesnė muzika ir mane pastebėjo per pus vyresni žmonės. Man buvo 15 metų, jiems buvo 30 tuo metu.
Ir su jais pradėjau groti new metal su rapu. Ir mes esam tą grupę įtraukta į Lietuvos roko istoriją. Kaip new metal ir rap. Kaip new metal, vienintelė turbūt Lietuvos new metal taip, grupė. Taip, taip. Nu, tipo, buvom vieni tokie, gal net ir pabalti. Ir, aš taip tave ir prisimenu iš tikrųjų. Dredukas iš tada, new metal grupės 13 fartas. Ir tada to pačiu metu paraleliai grodau su DDLPLK dideliais lūkais. Taip, taip. Tai šita grupė vis dar tavo širdyje, vis dar jūs kartu kažką darot. Mano draugai, bičiuliai, šeima. Supratau. Tai dabar, kaip sakant, tai, per 10 metų ten užderėjo daug dainų, tai irgi šiais. Tai dabar turi puikią progą savo mamą apdovanojimą skirti kažkam, žinai, gal tiem draugam ten taip. Aš ne? Skiriu mamą apdovanojimą mamai. Tai... Gerai, tai čia labai gražiai papasakai viską, bet iš tikrųjų tai vat, apie tos sunkesnius dalykus pakalbėkim. Kas yra garsus būgnininkas? Nes čia aš girdžiu tokia kaip ir pavydo gaidelė galbūt. Garsus būgnininkas taip. Yra tas, kuris garsiai groja. Taip. Tai čia blogai ir gerai? Žiūrim, kokią muziką. Nes aš kaip supratau, tai tu savo kolegas užknisdavai savo garsų būgnų grojimu ir turbūt visi nušiusdavo, nesigirdavo jokio kito instrumento, tik tai būgnai. Nebuvo bet taip? Čia žinai, dėl ko tai būdo, nes Hebra neturėdavo gerų instrumentų, būgnai garsus iš savęs. O jeigu visi noris... kalti tik ne tu, supratau. Palauk, dar biškį duok, pasigūsime. Ne, tai būdavo šis, atsiminu, kai tik įsigėjau būgnus, mes ten jau grupę kūrėm kažkam. Gau ten tokią lėkštę, neturėjau krešą, žinai, čš, lėkštės gau tokią čainą ir jis žiauriai gera buvo, nu, iš tos klasės ir jis labai garsi. Taip. Ir mes grodom su mažais kubiukais, gitariniais, žinai, ten vos girdis ten su tais būgnais tengės tylis, gal. Ten jis nu, jautė. Vis dėlto ne džiazo grojote, ne? Ne džiazo grojom ir jau trenksi ten jau per tą lėkštę ir tą lėkštę per ausis taip gerai duodo, tai labai pykdo ant manęs, Hebra iš tikro kartais ten. Supratau. Bet... Nu, aš tave prisimenu kaip vieną turbūt geriausių, perspektyviausių būgnininkų, kur tikrai ateini koncertą, kai tu groji būgnais, tai būdavo kažkas, tai wow, žiauriai energingai, žiauriai greitai darydavai ten, nežinau, kaip krepšinė, ten driblingai, biglingai dėjimas, žinai. Tai, bet po to turbūt buvo įdingęs ir aš klausiau, kas jam nutiko, sako, Daumantas traumą, žinai, pasigavo. Ar ten raišiai trūko, ar kažkas, o buvo pasidarę rankom ir tu buvai šiek tiek dingęs iš muzikos. Tai va, ir noriu paklausti, ar matėjai filmą Whiplash? Whiplash. Matėjai? Jo. Apie tave čia istorija? Pas man bežiūriau žiauriau buvo. Ne, tai buvo trauma kažkiek grinai nuo muzikos, aš ar to ko? Aš buvau pertempęs abi rankas, sausgyslės, du kartus. Nu, per daug grupių gal buvo tavo gyvenime. Buvo daug grupių, buvo daug... Čia kaip su moterim, žinai, ir gali pasitemti tam tikras vietas, jeigu daug turėsi. Daug sekso, drugs and rock and roll buvo. Taip. Tiesiog šiaip, tipo, belenkai tūsinau, daug grodavau ir toks galvoju, tik vis gerai, va, viskus veiki kūnus. Taip, paskui supranti, kad reikia save pasirūpinti, ten, žinai, pamiegot, pavalgyti, nu, tada supratau. Taip. Per skaudžias pamokas. Taip, kiek truko šitas tavo ilsėjimas, jis kiek laiko negalėjo groti? Pirmą kartą 2 metus. 2 metus, dar buvo antras kartas. 2 metus. O, okay. Tada pradėjau 2 metus, tada ten pakeliau visą ką. Nu, ir grįžai visai kitam amplua, ne, su tokia muzika, kokia dabar mes girdim. Ir tada pradėjau groti su Baltu Kyru. Kitko, tokia grupė ir Biksūras. Tai su Biksūru fainai ten irgi ten garažo antrą vietą laimėjom. Okay. Tada tais metais ir šitą pasiemiau. Taip, mama, svarbiausia čia yra jo, dalykas mama. Šiandienas visi apie tai kalba, visi apie tavo apdovanojimą mamos. Taip. Mes tęsim mama čia ir gal čia žiūri, reikia kažkaip patraukti, geriau matyti, nesimatom. Taip. Tai čia jaučiasi, net nereikia matyti, tiesiog ir supranti, paskui pagrojau, ne? Taip. Ir jau va, kai šitam konkurse grojau, jau antrą kartą, jau buvau vėl per tempis rankas. Ir tada dar 2 metai. Tai nu, 4 metai iš viso, 2 metai, metus pagrojau ir vėl 2 metai. Tai dabar jau kiek laiko nebeatsitinka šita bėda tavo? Turi saiko jau gal įsijūgdį, nebegroti, tau reikia saiko, žinai. Metai gal. Aš tada paskui negrojau, išvariau į Italiją, tada išvariau į Angliją, po Anglijos išvariau į kariuomenę,
O prašau. O po kariuomenės pradėjau one man band. Supratau. Ir kartais su bandais. Vienas laukė ne karys, sako, bet... Ne, tai dar pagroju su to pačiu Baltuki ir kartais pagroju, kai pagrindinis negali būgnių ir aš pagroju, žinai. Supratau. Tai paklausom gal kūrinio iš albumo, kurį mes dovanosime klausytojams ir žiūrovams, kurie mums užduos klausimą. O mes kalbam šiandien labai plačiai apie gimtąją žemę, apie pasaulio vieningumą, apie mamą, apie tėtę, apie tai, kas svarbu ir šaunu. Tai vat, o svarbiausia šiandien yra muzika ir pasiklausom... Gal gali patraukti tą mamą, čia man užstoja truputį. Pala, pasiklausom dienos pavadinimo. Papasakau gal daugiau apie šitą kūrinį. Planting the Trees. Taip. Ir kodėl anglų kalba? Šiaip turi daug pažįstum, daug draugų iš užsienio ir toks duoklė jiems. Ir kartais ateina kūryba ir lietuviškai. Taip. Bet... dažniau kažkaip transliuojasi ten tatangų kalbą kažkaip lendu. Dar man tai atrodo, kad tau kartais net nereikia jokios kalbos, tiesiog taip. Garsus reikia, nu, dažnai leisti, šiaip žinai. Mano kūryboje dažnai būna net nekonkretus žodžiai labai subtiliai, tam, kad žmogus, kai išgirsta, kad jis išgirstų maždaug tą žodį, kurį jam norisi išgirsti. Ir gauti tą žinutę, kuris privalo gauti tuo metu, žinai. Tai sakai, sodint medį nebūtų gerai skambėję. Tai, nu, toks sodink lėkšta. Sodink medį, medį. Toks tada... Sodink medį, sodink. Net nestakienas, o dar blogiau gaunas. Nu, kas irgi yra gerai. Atsiprašau, stakienas nėra blogai, kas, bet turim ne, kad toks piguvos vaibukas. Taip, taip. Aš dar... Bandai išvengti šito, ne? Aš manau dar kol kas... Šią dieną nesu subrendęs lietuvių kalbai. Supratau, nes yra sudėtingiau negu anglų, jo? Išskambint, žinai, kad... Taip, išskambint, labai gerai pasakai. Man patinka. Kad suskambėtų ir kad tikrai jaustus brandžiai, o anglų kalba atrodo taip labai brandžiai suskamba. Bet muzikaliai klausant. Bet gal ir itališkai gerai skambėtų? Pagalvok. Per kieno, jo stato unano Italija, sud Italija, lečiai. Tai gerai, va, gyvenu Italijoje, galim pašnekėti ir itališkai. Tai ką, tai klausom? Jo, paklausom. Tai šiaip dar kartą primenu, kad čia irgi improvizuota yra muzika ir šitas kūrinys ir visi kiti, ką girdėsi, tai yra... Bet ne iš koncerto, iš studijos. Ne iš koncerto, iš studijos sukurta čia ir dabar ir jūs galėsite įsigyti ir paremti ir važiuojam ir čia pašnekėti daugiau klausom. O juos tau bandysi išleisti? Jeigu žmonės komentaruose parašys, kad reikia. Kasiečių, galiu įrašyti, žinokit, kasiečių. Kam reikia, paprastas kasietės galiu įrašyti. Čia yra pridėtų, priminsiu formą, kaip atrodo kasietės. Rašykit viską į komentarus ir klausim, ne? Ja.
Planting the trees is not just a release. Planting the trees is not just a release. Keliu kepurę prieš šį šauną atlikėją, ką tik girdėjome pirmąjį kūrinį iš Daumanto albumo Planting the Seed. EP. Ir norim padėkoti, apie pinigus sakėm pašnekėsim, bet pirmiausiai padėka Lietuvos kultūros tarybai, ja? Jo, ačiū Lietuvos kultūros tarybai, nes jeigu ne jinai, šio albumo jūs negirdėtumėte ir nematytumėte. Niekada. Labai, ne, rimtai, žiauri, ačiū. Kad o kaip yra... nutiko, ar sunku, čia ne pirmą kartą klausim, bet čia labai svarbus klausimas visiems kuriantiems ir visiems jo klausantiems, kad pasiektų jų tą muziką. Sukonkretin klausimą dabar. Ar sunku buvo gauti tą rėmimą? Kokias turėjai praeiti, nežinau, skanavo tavo akių rainelę, žiūrėjo kraujo pulsas ar geras, ar sveikuolis esi? Turėjau atsiminti lietuvių kalbos pamokas. Jo, čia tas sunkiausias. Sunkiausia. Ne, šiaip nesunku. Nesunku? Palyginus su tai, ką aš vadinu sunku. Tiesiog. Paim, parašai, pagrindi, kodėl nori. Bet ne visi gauna, kodėl gavai tu, pavyzdžiui, tu žinai? Nes aš, pavyzdžiui, antrą kartą rašiau. Iš antrą kartą vaikai. Jo, iš antrą kartą gavau. Nu, tiesiog yra nuostatai parašyti. Ką šitas albumas, pavyzdžiui, turėjo pagal nuostatus atlikti, atitikti? Ką jisai kažkokia turėjo misiją turbūt turėti, ne? Apie ką ten galėjom, apie ką ten rašėjai tam, pavyzdžiui, projekte? Nebeatsimenu. Rimtai neatsimenu, nes, nu, čia jau praėjo laiko. Esmė ta, kad kiek užtruko? Turi pagrįst, parašyt taip. Ir parodyt, ką tu ten darysi. Ir yra vertintai, komisija, kas nusprendžia ir taip. Priklauso nuo to, kiek tu ten paraiškų tai tuo metu paduota, nes tada didesnė konkurencija, tada reikia didesnio balo, kad tu pereitum. Taip, taip. Tai man pavyko iš antrą kartą. Iš antrą kartą, o stipendiją. Visas visiškai lėšas apmoka ar dalį? Ar esmė, kaip? Kad aš gau stipendiją. Aha. Ir... Tai čia nebuvo tai projektas kažkaip albumo leidybai, čia buvo stipendija tiesiog buvo kūrybinė. Buvo gau stipendiją išleisti šitam EP. Ok. Nusupratau, tai vat visi kuriantis pagalvokit, galbūt ir jums reiktų parašyti. Žinoma, ir... konkurencija didelė, nieks čia ta nesidalina informacija, bet mes dalinamės, ne, nes mes auginame bendruomenę. Visa informacija yra internete, jų puslapio kultūros tarybai. Taip pat dabar ir Agata skelbė. Šiandien, man atrodo, ar rytoj bus paskutinė diena. Parašiai? Parašiu, bet dar neišsiunčiau. Naujam albumui. Paskutinę tai... naktį, kaip tikri student. Supratau, kas čia dar prisidėjo prie tavo kūrybinės kompanijos, nes matau labai įdomus viršelis. Jo, viršelis tai... Aš maniau, kad tai yra nuleistos ant, net nežinau ko, ant siūlo smegenis, bet tu sakai, kad čia netai. Reikia gal dabar taip, tipo, parodyti taip. Kamerą. Tai čia smegenis ar ne? Čia, kaip tu man? Nu, aš matau smegenis, bet tu man išdavėjai, kad čia yra... Kažkas kito. Aš manau, kad reikėtų žmonėm atspėti, kas čia pavaizduoti. O tu čia, kaip vyko šitas vat, vizualinis pateikimas? Čia tu pats sugalvojai mintį ir kas atliko? Šitą šiaip man iš pradžių atėjo albumo pavadinimas. Kad pirmas atėjo, tai čia paskambinai duris ir sako, sveiki, iš albumo pavadinimas. Ar... Žinai, kaip būna, tas sėdė kartais ir jauti, kad ateina tekstas ir nori jį užrašyti. Okay. Parašytas eilės, nu, tu kaip repo atlikėjas, manau, buvęs atsiprašau, nu, man, kaip tau, aš dredukas būsi, tai taip. Tu man bus radikals. Nu, bet dabar ne apie tai, okay. Esmė, kad atėjo pavadinimas, ir tada pagal pavadinimą aš toliau dėliau vizualizaciją, kaip tai kas turėtų būti. Tada mes atsisėdom su Rolandu Žigoniu, štautas jam, nuostabus dailininkas. Uh-huh. Ir su juo pagalvojom, kaip tai turėtų atrodyti. Uh-huh. Ir maždaug prie šios išvados, jis, kaip sakant, padėjo man išvystyti mano mintį, ką aš noriu perteikti. Su juo labai fainai pašnekėjom. Ir gavos tai, kas gavos dabar. Ir šį rezultatą, žinai, kiekvienas savaip gali interpretuoti, bet... Yra mano interpretacija. Tai visi instrumentai sugroti, sukurti, įrašyti tavo. Instrumentai ne visi mano sukurti. Nu, sukurti ten. Ne, viskas čia yra
sugrota, sukurta mano. Visiškai viskas. Ir, matau, kad mixingą darė, vat, ir įrašus kažkas kitas. Taip, tuo metu dar neturėjau įrangos. Jau dabar turi. Jau dabar turiu. Ir buvo taip, kad sakau kolegai, Deivui, sakau, davai, gali tu man įgarsinti ir palikti, kad aš galėčiau vat, porą dienų turėti, kada ateinu, paspaudžiu rekord ir groju. Aha. Sako, gerai, padarom, padarom. Tai bet pabuvo pas mane studiją, ta visa, žinai, garsinti būgnai, lupsteišinai. Pamatai, kad taip galima padaryti, ne? Ir aš tiesiog, reikia. Kada jausdavau, kad noriu eit pagrot, paspaudžiu rekord ir groju. Supratau. Tai visi šitie kūriniai, man atrodo, tą patį vakarą įgroti buvo, nors grojau 3 dienas. Ok. Tai, bet buvo ta diena, žinai, kuri ėjęs. Buvo ta diena, kuri nesėjo ir panašiai. Taip, taip, taip. Tiesiog nebuvo mūzos. Tai ir taip atsirado. O viršelis. Tai labai ačiū Pauliui Šaparniui. Guvus.lt. Šiaip draugas, nuostabus, su juo mes pirmoji grupė grojom, jis bosu groja. Pažįsti puikiai. Man irgi yra bosu įgrojęs, kai aš dar buvau reperis. Jo, tai ir jisai pradėjo fotkinti ir šitas dabar viršelis. Dabar internetas svetainės kūrė. Dabar gerai, svetainės dizainas. Vien Pauliui reklama eina. Guvus.lt. Taip, taip. Ir šitas viršelis yra fotkintas su, aš kaip vadinu, pirmykštė kamera. Žinai, kur tas paukštelis išskrenda, kai reikia šitas. Žinai, kur per filmus rodo, visi stovi. Ir vienas dėdė pleduką užsideda ir pradeda mėgoti prie fotoaparato. Tai čia su tokiu fotoaparatu, tokia harmonika fotkinta. Okay. Žiauriai didelis, jos yra tasai formatas gaunas, taip. Nes šių dienų fotikai jie tiek šviesos nepaima kažkaip. Ir čia yra fotkinta ant rengeno popieriaus. Sidabriniais plaukšteliais ar kažkas tokio sidabrį dengti. Anksčiau ant rengino ir muziką keliaudavo, žinai, ten būdavo galima atspausti. Muziką? Jo. O tu, pavyzdžiui, kažkaip planuoji kažkur savo perkelti studiją, taip, jeigu taip svajotum, kur tavo studija būtų, kažkur aukštai ant kalno, žinai, ar kažkur kaip tik oloj giliai. O gal kaip pasilėni kravisą, pavyzdžiui, lėktuvę, nenorėtum, kad būtų studija. Ten irgi vienas viską grotum, skraidytum po pasaulį savo. Nu. Dar šito negu aš po kito Lietuvos kultūros tarybos parėmimo gal visai pavyktų. Tu pagalvok. Aš pagalvosiu. Aš jau galvoju apie kokią nors medinį namą prie ežero arba prie upės. Žiauri fainai būtų. Tai gamta tave įkvėpė iš esmės, ne? Kūrybai, paukščiukų čilbėjimas, žolės šlamėjimas. Gamta daugiau nei įkvėpė. Net nežinau, kaip čia pasakyti. Nu, belenkaip įkvėpia. Taigi ten gamta yra pagrindinis mokytas. Aš matau, kad tu esi vienas iš tų, kur Instagram'e ten filmuoja, kai jėkite lenda žiemą, jo? Tu čia šitas esi jau. Šią žiemą nebuvo tas, dėl to man dabar biškį vėsų yra. Nu, išsigrūdinai. Jo, bet šiaip buvo ant šito labai pasnešęs. Jo? O kas jo. Vyksta? Kas tada atsidaro čakras žinai, kažkokios? Kas vyksta, taip. Tai maudyti. Ir vos nemiršti. Tiesiog. Ne, žiūrėk. Įsivaizduok, einu maudytis, einu basis su šortais, be šortų, su triuškis nezarim. Ir tu prieini upę. Taip. Ir tu matai, kad upė ir užšals. Ir tad pradėti keiktis, kas čia per nesąmonę, tai kaip man dabar įlysti, nes jis užšals. Aha. Tai tokios problemos atsiranda gyvenime. Ai, tik tai tokios. Jo. Šiaip, žiūriu, faina, būnu. Čia ir dabar, tą momentę visiškai išmoksti valdyti savo protą, mintis. Ok, ar muzika irgi yra čia ir dabar tas momentas, nes aš labai dažnai girdžiu šitą iš muzikantų, nu kaip dažnai, antrą kartą girdžiu. Bet. Ja, pas mane tai jis labai dominuoja, nes ta muzika, žinai, improvisuojama yra ir yra. Tai turi būti. Čia ir dabar, kad būtų faina. Tai būkim čia ir dabar, paklausom tada antro kūrinio. Kuo esi ypatingas morning, ryto, ne? Žinai, ryto žadintuvas. Man šitas, žinai, ko patinka kūrinys? Taip. Kad galio kūrinio aš su efektais išgaunu paukščių garsus. Su delay'ais. Jau naudoju vieną delay'ų ir leidžiu dar per kitą delay'ų ir ten paukščiai pradeda čiulbėti.
Tai ir toks susimąstymas. Ar paukščiai mūsų realybėje yra dilėjus? Ar jie atlieka kažkokią funkciją užlupinti dalyką kažkiek išsireiškia, ar tai yra paukščiai? Aha, pradėti kur savo pasaulį, ne? Jau matau nu, visiškai. Toks, pradėti mąstyti tai daug plačiau. Taip, visokias kitokias prielaidas leisti. Okei, okei. Skamba įdomiai. Pasiklausom. Paklausom. We'll be right back.
Sveiki, sveiki grįžę, čia Tomas Vėjas, vienas brangiausiai apmokamų didžėjų vestuvėms Lietuvoje. Mane būkinti galite Instagrame Nuodėmių gatvė. O aš Daumantas Lukošiūnas, vienas pigiausių, brangiausių multi-instrumentalistų jūsų vestuvėm, krikštynom ir... Ir gali birthday. Dar paukščiukus pagaminti, pakartoti paukščiukų garsus, dilėjais. Dilėjais. Kaip ką tik įsiaišinom ir girdėjome, tai tikrai į faktą. Daug man tai ir mastai kažką apie savo klausytoją. Nu, dabar matau nelabai, nes užsiemęs, bet nu, be draugų ir be mamos, kas dar tavęs klauso, ar tu galvoji apie tai, ar tai keičia kaip tavo kūrybą? Žinai, jeigu negalvočiau, nedėkočiau Loftui TV, kad daro šitą dalyką ir nebūčiau šičia, tai visada galvoju, bandau pasiekti kuo daugiau žmonių ir plėsti savo klausytų jų ratą. Bet yra toksai momentas, pavyzdžiui, kad dėl tam tikrų dalykų tu nedarytum,
Nu, kad mama apdovanojimus eitum, tai čia jau aišku, tik nepakvietė turbūt, nes ne, tik dėl, tai dėl to neį, žinai, nes šiaip visi buvo. O šiaip, yra kažkokių momentų, kur galbūt kažkiam televiziniam projekte gal nesutiktum, pavyzdžiui, arba dar kažkokiu. Visur eičiau, eitum, ir burbulą irgi eičiau. Visas burbulas, aš nežinau. Na, nu, tai va. Bet jis įdomės. Niekas, neįt. Ten dabar Radžis yra. Ten ai, klasiokas mano, tai faina, Radžiai linkėjami tau. Tai va, tai gerai. Pala, tai pala, kokią tu mokyklą ėjai? Jeigu klasiokas. Dešimto vidurinio. Gerai, čia irgi, netame nebūtų dabar šneką. Kitą kartą pakalbėsime apie lietuvišką estradą, gal daugiau su kitais atlikėjais, gal ir pats klasiokas ateis, kada taip. Iš juos pasiklausys. Tik primenu, kad šiandien esame buvusi elektrotechnikos gamykloje Elfa, kur vis dar sukasi juostos ir iš juostų klausomės nuostabios muzikos su pačiu kūrėju, atlikėju, multiinstrumentalistu, žmogum, orkestru, Daumantu Lukošiūnu. Tiesiog žodžiai patys liejasi taip saldžiai, kad negaliu sustoti. Naujausio Live EP. Ir taip, primenau, kad čia žmogus, kuris ekitei maudos ir žmogus, kuris ekitei nesimaudo, sušilės. Ne, aš jau nebesimaudu. Šiais metais nesimaudu, dėl nu, to aš ir nesušilu. Aš nesimaudu ir man šilta šiandien yra. Tai nesaulytė šviečia vitaminų gavau grūdina. Daug. Panevežys grūdina. Panevežys grūdina, taip. Bahūrom nešalta, ne bahūrom vėsų. Tuo tarpu ir turim klausimų. Klausė Elžbieta, tavęs asmeniškai turbūt, bet aš perdusiu. Ar pasitaiko kūrybinė krizė? Ar įkvėpimo stoka? Jeigu taip, tai kas padeda persilaužti? Suprant, vaikėl, kaip aš nupasakysiu. Geriausiai yra viso, ko gydytojais yra laikas. Ne, šiaip būna tos... Geras porintojas būtum, jau matau. Tas, kur ant kelmelio su kepurėlė tokia panašia. Tiesiog, jeigu būna sunku su kūryba, tiesiog nekuriu. Paprastai, tiesiog negroju, būna dienų, kai nenori groti. Aha. Ir negroju. Ir negroju. Kam čia save versi, nes svarbiausia kažkaip palikta turbūt tą kontaktą tokį lengvą, ne, žaismingą. Kaip, ja. Kaip angliškai tu dainuotum play, žinai, žaisti muziką play, reikia, play. Ne? Tai čia pat tai, ne, daugiau. Taip. Supratau, puikus sonari, atsakymas. Sonari. Negrok, nepatinka tai, ką tu groji. Vėlgi, klausimas apie maistą. Klausė riešutas, klaustukas ant viršelio skliusteliuose. Nu, taip, taip. Taip, bet greikins. Kitas klausimas, koks greikins. Riešutas? Tai vėlgi turi šutų yra daugybė gamtoje. Ką tik išdavau, graikinis. Graikinis? Graikinis, grakinis, graikinis. O kas pirmas atsirado, graikinis riešutas ar graikas, kaip tu galvoji? Gerai, einame prie kito klausimo čia irgi, nes su estrados atlikėjais pratesime daugiau šituos. Mhm. Klausė Mantas, kas tavo mūza? Ir su tokiu smailiuku, tokiu lyg ir, žinai, tokiu lyg kažkokį prisivažinimą čia dabar turėtum pasakyti. Na, mūza yra panėži, tokia kūrybos erdvė ten. Tai vadinasi mūza? Jo, yra renginiai ten vyksta, bet... Bet čia tavo mūza klausė, čia tai žinai visų panėvežiai tavo mūza. Mūza, mūza, aš šiaip žikėtų pažiūrėti, ką Wikipedia sako. Kas yra mūza, ne? Kas yra mūza, bet man tai... Kas tau yra mūza, tiesiog jau. Tas momentas, kai dvasia, energija, kai gali... Kurt, kai kūrėsi, kai eina srautas. Atrodo, pagauni mūsų, pagauni dvasę ir vat gali tada įrašyti tą albumą, kur viskas improvizuota ir... Nu, šiaip tavo turėtų teiko. Būti euterpė. Kaip? Euterpė, tokia muzikos mūza yra. Pasidomėjus, kaip vykite pažiūrėti, tu man pasakai, aš ir padarau, žinai, aš labai... Ilgai nesuku. Bet matau, kad į klausimą jau prieš tave atsakė Goda, kad ji yra mūza tavo. Tai su tuo jai labai ir sveikinam. Taip karingai bando šitą albumą tavo pasimti. Sveikinu Godą, jūs numėjate albumą. Jau galim, jau dar gal šiek tiek palaukiam gal bus kažkokių tai įspūdingesnių klausimų šio vakaro Loftas TV. Svečiui. Bet tai palauk, kaip mes pralašėm dabar kompakčiuką? Nu, reikia, žinok, įsirinktą vieną žmogų, tai galiu užsimarkus. Jo. Tai dar duodam pakomentuoti ne, paskutinį. Bet originaliai, jūs pakomentuokit kažką tokio originalaus, nes dabar, ką jau klausysim, ar dabar klausom? Paklausom. Bet žiūrėk, supranti, dar šitas kūrinys jau yra ilgesnis. Oi, čia pats ilgiausias. Jis pats ilgiausias. Ir kai šitą kūrinį įrašinėjau,
buvo ta mūza. Aš jau groju. Ir praėjo 17 minučių. Taip. Ir aš toks susivokiu, kad jau reikia pusę gabalo, ne? Baiginėti kūrinį. Ir aš širds pradeda vlak, belen kaip kalotojas. Nes labai ilgai atgrovau ir galvoju, blema, kad tik gražiai pabaig, kad tik pabaig. Taip, nes buvo viskas labai gerai, ne? Kad nebūtų tokia klink, lasdėlį iškrito, ar ten kažkur, kažką netai padariu. Tai šitas kūrinys čia studijoje ir gimė, 17 minučių jis nebuvo planuotas tokio ilgio. Jis tiesiog mūza pagau. Mūza, va čia. Pagau mūza. Apie mūzą kalbam, tai čia girdėsim dabar tavo mūzą, realiai. Jo, ir šitas kūrinys jis toks labiau toks kelioninis, tai jeigu turit galimybę užsidėti ausinės. Keliauti į virtuvę arba kelionę į toletą. Į saloną galima. Į salę arba į kitą miestą mašiną. Ne, turiu minėti, kad gali atsigulti ant sofijas, ant grindų, patogiai ir klausyti per ausinės ar per gerą aparatūrą ir taip pamedituoti, kaip sakant. Supratau. Tai net nežinau, daugumą, tai dar susitinkam gal po šito kūrinio, dar pašnekėsim, atsisveikinsim, pa dabar paklausom, kūrinio. Nepabėkim, pasiklausom. Paskaitysim jūsų klausimus. Taip. Originaliausiems trims kokiems. Jo. Aš manau trims. Nu super. Ir trims galėsim padaunuoti. Tai jūs rašykit komentarus, nes jūs turite didelę tikimybę laimėti mano kompakto. Labai įkvėmpintis pavadinimas. We are made of. Čia toks kaip ne, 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 ne šitas. Paskaityk. What we are made of, atsiprašau. Taip, what we are made of. Taip. Tai klausom.
Thank you.
made from love. And this improvisation is your creation. This is you, I am you.
Taip, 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 čia Tomas Vėjas. Palavėjau biškį. I... Pala, kaip? Pala. Taip. Pala. Padinau biškį, nuršau. Čia tas radio efektas, čia kai šnekėjai pritils, tai automatiškai žinau aš. Taip, taip, tai vėlgi... Pala, dar jateri... nesibaigė, ne? Dar vieną garsą. Gerai. Pala, va. Tas garsas... Tas paukščiukas turi būti, ne? Taip. Dilėjinis. Nu, kažkaip... Kaip manai, buvo boksom, tas garsas? Boksom, ne? Buvo, buvo. Nes... Tikrai žinau, kad albume tai tikrai bus, tai šitą albumą mes tuoj kažkam ir padovanosim. Tai vėlgi grįžtame iš juostos į internetinį, kaip čia, ertmę, tėkmę, olą. Jeigu norite, kad kitą kartą juostą sklandžiai skambėtų, patremkite Loftas TV Contribui platformoje. Taip. Ar Patreonų yra ar tik Contribui? Contribui. Contribui. Tik Contribui. Patreon platformoje galite paremti mane, pavyzdžiui. Ačiū. Ir mes turime dar vieną klausimą, labai svarbus klausimas, negalime jo praleisti. Daumantai, būtent tau, jeigu turėtum tik vienas žodis apie savo muziką, koks tai būtų? Klotildė Solange klausa. Beje, jau turiu tavo CD, tai šiaip įdomu, ne man dovanokite. Va tokį. Įdomu. Ai, šitas žodis čia būtų? Čia tas žodis. Galvoju, kad Čia tas gerklinis dainavimas, ne? Čia iš tubo, tubo kaip vienas. Gerklinis dainavimas. Gerklinis dainavimas. Jo, bet ir puikiai tau gaunasi. Ačiū. Patiko. Ačiū. Gyvas pasirodymas, tik tai per Loftas TV tubos dainininkai. Tai padovanokime kam nors tą kompaktą. Tai dovanojam. Tai kas labiausiai patiko tau? Kas labiausiai nori? Pakomentuokit, kas labiausiai norit. Taip. Kas labiausiai nori, sakykit, aš labiausiai noriu, tai tas ir gaus. Tai gerai, tai mes atseksim šitas komentarus, jūsų IP, kur jūs gyvenat, jūsų asmens kodus ir jums padovanosim. Ir jums padovanosim, kas labiausiai nori. Parašysim asmeniškai, tai labai dėkingas šį nuostabų laiką tau, Daumantai. Ačiū tau, Tomai. Ir tikiuosi, kad tavo muzika pasieks visų tuvos ir lietuvių ausis ir širdis iš juostų, iš kompaktų, iš CD, iš... Spotify. Ačiū tai, Loftui. Tai dėl ten. Jo, da. Ačiū Loftui. Labai buvo smagu. Buvo smagu ir iki bus kitų smagu. Kartų. Iki kitų kartų. Laukiau nuo albumo, beje. Nu, yra vienas, bet ir antro.